Spenceris Parkeris vos nepameta kamulio, o Vidijus Galdikas. Sezono akistata. Tiesioginė transliacija stebėkite per TV 6 kanalą. Ir Žalgiris šiandien savo žiūrovo akivaizdoje. Rungtynėse su Neptūnu jis taip pat pradėjo mačio starto penkete ir pelnė 9 taškus. Ir Ovidijus Galdikas pasinaudoja savo fiziniais duomenimis. Džermeinas Lavas, jo koridorius ir Ovidijus Galdikas. Tiksas, sunkus, metimas Ovidijus Galdikas ir jo ilgos rankos kol kas ryškiausiai matomas šių rungtynių atributas. Šiandien jau yra parduota 12 tūkstančių bilietų į rungtynes. Tai bus užfiksuotas lankomumo rekordas. Žalgirio rungtynės šį sezoną daugiausiai stebėjo 12 600. Lovas! Oho, Galdikas šiandieną dėlioja stogus vieną po kito. Greitesnis už Vasilių. Ovidijus Galdikas. Kaip čiuptuvai šiandieno Ovidijaus Galdiko rankos darbuojasi visose aikštelės pozicijose ir gynyboje, ir puolime, ir blokuojant, ir vagiant kamuolius. Pakabinti, pakabinti virš kalėdinės eglutės. Diksas, Sirutavičius, Sirutavičius, Diksui, Diksas, Sirutavičiui ir Galdikas dalyvauja visur. Nepasinaudoja dar vieną gerą progą, Prostranas šiandieną yra juodžio galvos skausmas, o Vidijus Galdikas. Plavas nebūtų pamušęs šio kamulio, atkovojęs kamulį Petrubonis, Galdikas. Ir toliau išdarinėja, ką tik tai nori, baudos aikštelėje. Ir įvertinti, kur kamulis, kur krepšys, bet štai ilgos rankos. Valdas Vasilius. O Vidijus Galdikas, na ir čia. Galdiko sąskaitoje šiandien yra 16, dabar jo rankose ir kamulys. Baudos aikštelėje jau pelnė 46 taškus ir toliau nekeičia plano Galdikas prieš Sinicą. Vėl pameta kamuolį virš krepšio Šulskis. Ovidijus Galdikas. Magnetiniai delniukai. Turnyro lentelė Kauno Žalgirio komanda, Lietuvos krepšinio lygos lyderė šiuo metu. Ir tokia lyderė liks. Galdikas, bum, tada bum, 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 iš viršaus. Dar vienas areupas, Galdiko šau šiandien irgi.